Labas, labas. Na, ar pasiruošę pavasarį ir pasiruošusios vasarai puoštis ir švytėti? Šiandieną pas mus tokia karšta naujiena, kurios dar niekada nebuvo. Tai yra perluotė, tai yra moteriškumas, tai yra apsauga, tai yra klestėjimas, laimė ir viskas, kas susijęs su santykiais. Štai čia matote karamelinę perluotę, o čia yra aukščiau žalsvoji perluotė. Didesnių karoliukų. Primenanti grinai vasarą ir tokių skanių, švelnių, madingų spalvų. Sulauksi dėmesio ir klausimų, kasgi čia pas jūs ant rankos. Būkit pasiruošusios. Tai yra natūralios jūrinės perluotės, tai yra vandenyno dovana mums, tai yra vandenyno kriauklės, kurios simbolizuoja moteriškumą, meilę, apsaugą. Ir šituose plačiose vandenynuose gimsta būtent vandens elementas ir dar siejamas yra su mėnuliu. O mes, moterys, ir esame mėnuliai, kaip žinia. Todėl šie du elementai turi labai stiprią moterišką energiją ir galingą vandenyno jėgą. Moteris mes iš prigimties esame jautrios ar ne, todėl ir šie kristalai gali būti naudojami ir turi būti naudojami magijoje ir siekiant išpildyti svajones. Perluotės taip pat pritraukia mums tinkamą partnerį į gyvenimą, kam yra aktualu. Ir susijęs su motinystė, irgi kam aktualu ir harmonizuoja mūsų jau ir esamus santykius. Kriauklėse slypi labai didžiulė sauganti energija, todėl viena iš šios funkcijų irgi yra apsauga. Kadaise kriauklės saugojo moliusko kūnus, o dabar jos pasiruošusios saugoti savo šeimininką. Nuo senų senovės jau gyvenantys žmonės pakrantėse kriauklės kabindavo ir ant langų, ir ant durų, ir ant sienų, kadangi tikėjo ir norėjo apsaugoti savo namus nuo nelaimių. Turbūt puikiai atsimenat ir atkreipėte dėmesį ypatingai ir per filmus ir keliaudami puikiai pamatysite ir rasite kabančias kriauklės. Kriauklės juvėrinius galėjo nešioti net vaikai. Vaikai beje jos labai mėgsta. Taip pat saugo vaikus, padeda nenuklysti nuo namų, išlikti saugiems ir sveikiems. Kristalus padedu parinkti ir vaikams, tik reikėtų, kad parašytumėte apie savo vaiką daugiau. Ir vaikučiai puikiai moka dar pajausti, dar turi stiprų ryšį su viso to, kogi jiems reikia. Perluotės apskritai, kadangi kilusios iš vandenyno ar ne, jos padeda žmogui, savo šeimininkui turėti stiprų ryšį su gamta, atsiverti jos grožį ir turtą. Perluotės palaiko mūsų gerą nuotaiką, padeda išsklaidyti liūdesį, pyktį, melancholiją, saugo nuo depresijos ir suteikia kaip tik labai daug optimizmo ir pakylėjimo. Jos neša laimę ir klestėjimą į mūsų gyvenimą.